Na, kaip sekasi mano gaujos nariams? Čia Aurisa Lūzas ir aš šiandien žaidžiu neįprastą žaidimą. Brothers, A Tale of Two Sons, lietuviškai būtų broliai dviejų sūnų pasakai. Tai šitas žaidimas, kiek girdėjau, labai liūdnas. Ir jame valdai du žmonės vienu metu ir galima žaisti tik vienam žmogui. Na, mano tikslas bus iš liūdno žmogų jį paversti linksmą. Gerai, iš karto įspėjo, žaidžiu su Xbox pulteliu, nes jis pritaiktas būtinai jam. Na, galbūt galima ir be jo žaisti. Bet valdymas tada būtų labai prastas. Galim sakyti tragiškas. Gerai, tai... Nežinau, atrodo, kad nestriginėja, nes negalima grafikos pakeisti, nėra jokių pakeitimų. Turbūt todėl, kad jis buvo sukurtas konsolėm, tik po kiek laiko ant PC atsirado. Gerai. Tai čia vienas iš tų brolių, kaip suprantu. Kas čia numirė? Ten Stikmenas buvo ant to kapo, su gėle. Gerai, dabar kol kas nieko nedarom, tiesiog žiūrim. Ai, beje, dar vienas dalykas. Skaičiau internete, šitas žaidimas neturi jokių balsų. Na, jie kalba kažkokias nesąmonės, nieko neišeina suprast. Man tai jau bus tik dar smagiau. Mama! Mama, kur tu? Tu panirai? Gal išnersi jau? Oh, liūdna. Kaip liūdna yra netiek savo mamos. Beje, skaičiau, šitas žaidimas kažkurioje vietoje bus toks liūdnas, kad net apsiverkti galima. Na, neprižadu, kad aš išsilaikysiu, bet turbūt. Nes... Girdėjau, kad visi, kurie žaidė Walking Dead, perėjo visus epizodus ir visi verkė. Na, jeigu bus pasiūlymas, tai ir jį pažaisiu. Tai galim sakyti, aš čia pat savo pasisiūliau pažaist žaidimą. Nayi! O, kas čia? Broli! Klausiu, laukim jiems vardus. Mažasis bus... Ne. Arūnas. Tai būna Arūnas mažasis. O vyresnysis bus koks... Zenonas. Ne. Tėvas, tai gal būna Zenonas. O vyresnysis bus koks... Jonas. Gerai, vyresnysis Jonas, jaunesnysis... Arūnas, gerai, tiks. Na tai, kas čia per namus? O, prasėda žaidimas. Gerai, matot, didįjį valdau su LT, o mažai su RT. Ai, ne, čia pakelk. Imk, pakelk. Ne, aš nenoriu. Sakiau, pakelk, nes to aš irgi nekelsiu. Gerai, pakelsiu. Va. Tai, matau, mums reikia nunešti tėvą. Ei, kur tu važiuoji? Aš nemoku vairuoti. Nu, aš vairuoju. Ai, gerai. Pavargau, man kažkaip skauda ranką. Ei, aš vienas nepastumsiu. Pastumsiu, tu stipresnis. Palau. Tavo tėvas ar ne tavo, gerai. Tai eisi jį pakelt. Bet ne. Nu, gerai, pakelsiu. Pamėgink pats pastumti, pajėsime ar taip jau lengva. Man per sunku. Matai, turim bendra darbiauti, kad taip mes čia nieko nepadarysim. Tėti, tau patinka? Tėti. Ai, jis kosėjo. Tu nemoki vairuoti. Gal nori pats vairuoti, šūdė? Ne, aš nenoriu vairuoti, gerai vairuoji. Aš irgi taip sakau. Gerai, tai mes kažkur važiuojam. Netyčia paspaudžiau. Kažkaip nelabai patogus žais. Na, pažiūrės. Kaip nemoku vairuoti. Tėti, tau viskas gerai. Matai, kad negerai, jis kosėja. Dauguma žmonių kosėja. Bet čia tėtis, jis nekosėja. Ai, jo. Mėšlas. Tu valdyk. Aš vis tiek negaliu sukinėti. Aš nesuprantu. Gerai, tai graži grafikai. Gerai. Tai... Čia galvosukis. Broli, mes per čia neperšoksim. Tu manau peršoktum. Gerai.
Ne, neleidžia peršokti. Teks sugalvoti kažką. Tėti, kaip tu čia praeini? Tėti, kodėl nieko nesakai? Sugalvojau. Žiūrėk, paspauskim šitą. O aš galiu paspausti. Aš jau paspaudžiau. O tai kada aš paspausiu? Tu nespausi, aš jau paspaudžiau. Aš paspausiu. Ne, nespausk. Gerai, nespausiu. Ėmė važiuoti. Tu jau vėl čia. Ne, aš geriau paspausiu. Debelė, tu nespausakiau. O kodėl aš negaliu paspausti? Tu trukdai pasakoti istoriją. Gerai. Pačiuok. Bet man sunku. Aš pavargau. Bet man nepatogu. Vairuok. Ne, gerai, padėkim. O tai kaip mes čia užlipsim tėčiu, mes čia neužkels? Aš nežinau, ką nors sugalvosim. Bet man skauda galvą, kai daug galvoju. Aš sugalvosiu tada, aš nesuprantu, kas tau yra. Tik nemuš manęs. Žinau, gausi galvą, dar tai pasakyju. Prie tėvo mane nervinė, ne? Aš nenorėjau. Gerai, ėmė ką nors sugalvot. Žiūrėk. Aš gal dasiekčiau? Ne. Gal tu užlipk? Gerai, pakelk, bet... Va, žiūrėk. Žiūrėk, padariau prisitraukimą. Oi, koks tu šaunuolis. Dabar numes šitą. Ne, aš pasutarkys. Numesk. Gerai. Kada tu manęs klausysi, ką? Ne, ne, tu debilas. Ką tu padarėjai? Ne, aš užlipsiu atgal. Koks man skirtumas? Tu man trukdai. Geriau tėvą būčiau pats parvežęs. Fu, kažkoks kaka prikimo. Gerai, žiūrėk, čia reikės dviejų vyrų jėgos. Bet aš tik vaikas. Nerūpim. Į kurią pusę sukt? Sukt tiesiai. Tik kad neišein? Nusuk, sakiau. Ai, jo, išein. Nesuprantu, kaip galėtų gimti mūsų šeimoje. Aš toks pat kaip tu, ką toks pat? Ką? Po tu čia aiškinimo? Aš tik pasakiau savo nuomonę. Niekam nerūpi. Tėti, nepyk, jis mane nervino. Matai? Ne. Viskas, susiem. Ne, nu pakelk. Va. Tai trumpiau sakant, tai žaidimas, kuriame du analogai ir du mygtukai. Atneškit jį, atneškit. Aš jį kaip nors atnešiu. Ne, aš tau padėsiu geriau. O tu pasitrauk iš čia, mažas šikniau. Norėjau pasakyti Arūnai. Tai čia mes gyvenam. Mažų vilčių kaime. Mažos vilties tai. Matau, kad jo plaukai labai raudoni. Tai nėra labai gerai. Jis galbūt miršta. Tai ką mums daryti? Na, yra vienas būdas. Mes galim jo spalvą pakeisti į... Žiūrėk. Tai parodysiu. Va, matai šitą? Tai va, karočia. Jūs reikia šitą medį pasiekt. Čia nueit. Ten rasi didelį dalyką. Obulį tokį. Parneškit jį čia. Gražiai, parstumkit. Kaip merginą, kad stumtumėt. Aha. Mes tai padarysim. Mums pavyks. Aš pat žinau, neaiškin. Gerai, mes tai padarysim. Ir paskubėkit. Štai žemėlapis. Tu nesijaudink, tėti, mes tai padarysim. Jie to nepadarys. Aš prisiekiu. Remi, ieškot. Ei, o kur čia išėjimas? Aš pats suras. Tai mes keliaujam į link medžio kažkokio. Gal gėtų mus praleist? Mes tik norim praeit. Ai, nepraleis. Paprašyk, kad praleistų. Gerai. Praleis, mes norim nueiti į miestą. Aš tau trenksiu galvą, jei nepraleisi. Nesąmonė. Pamėgink tu. Gerai, pamėginsiu, žiūrėk. Mums reikia patekti link šito medžio. Gali praleisti? Ne, tikrai nepraleisi.
pidarasas. Ir jums teks apeiti, aš tikrai jau neįveikčiau. O jeigu mes kartu nueitumėm? Geras planas. Atiduok mums tą pagalį. Šūdas! O įminiau į šūduką. Tai mums teks surasti kitą kelią. Ne, aš tikrai čia neįsiu. Aš nemoku plaukti. Eime, mums reikia būtinai eiti. Aš nemoku plaukti. Gerai, ką nors sugalvosim, va. Matai, kokie mano raumenys, aš moku plaukti. Bet aš neturiu raumenų. Raumenys mano. What? Gerai, žiūrėk, aš išplaukau, tu čia būk. Ne, aš tikrai tiek turiu nenuėsiu. Gerai, lipk man ant subinės, ant nugaros tai. Ir plaukiam. Na, patinka plaukiot. Man šlapia kažkaip. O galvoj, man nešlapia. Tai aš čia viską darau. Bet aš irgi laikau, koks man skirtumas, tu aš tai čia paleisiu. Tai gerai, paleisiu. Aš nebūku plaukti, nebūku. Padėk, padėk, broli. Oi, tu koks grybas, gerai, kabinkis čia. O, parplaukiai. Da, sakai, nemoki plaukti. Aš moku plaukti prie kranto. Gerai, kaip mes čia užlipsim? Ai, žiūrėk, čia galim įsikipti. O neskaudės? Turbūt, kad ne, nežinau, mėgink. Atsimenu, kažkada taip laipėjom po namus. Va ten eisim. Va ten. Gerai, aš einu. Ei, debilai, neteisi čia. Kokie nevykėliai. Ką jis padarė? Ateik, žiūrėk, jis vartus užrakino. Įleiskit kas noras. Turbūt, kad neįėj... Kažkas ateina. Ne, mes niekaip neįeisim. Žiūrėk, kažkai ką sugalvojo. Va, matei? Tai kažkas ateis. Ne, nieko neišėjęs. Palauk, sugalvau dar vieną dalyką. Gerai, gerai, nebebarškim. Arba baršinom kartu. Mes kokia gera komanda. Tu! Tu man net nepatinki, tu net neturėjai gimt. Bet aš gimiau. Bet neturėjai, supratai. Bet aš pasakysiu tėčiai. Žiūrėk, dabar čia bus labai sunku. Ah! Sugebėsi taip. Aiti, kad čia lengva. Žiūrėk. Kas per mėšlas, kai tu taip sugebėjai? Aš nežinau. Oi tu, keistuoli. Ką, žiūrėk. Eisim ten. Bet... Ai, jo, mes ten eisim. Taigi aš pats žinau. Ei, ko tu čia darėjai? Taigi mes čia lipsim. Iš kur tu toks protingas pasidarėjai? Per 5 minutės. Va, žiūrėk, matei papūgą. Jo, labai graži. Man tai ta žalia gražiausia. O tau? Man jūs apskritai negražius. Kur čia išėjimas iš miesto? Va ten, man atrodo. LB, RB. Ai. O, kaip gražu. Žiūrėk, čia kažkoks geras ponas, atsisėskim prie jo. Tai tu atsisėsk, aš tai nenoriu, jis kažkoks baisus man. Na, jis visai geras, sėsk. Ai, gerai. Ne, bet aš nenoriu. Mums teks kažkaip čia užlipti. Duok ranką. Nereikia man tos tavo rankas. Tu čia vaidini visuomet. Prieš kitus žmonės vaidini. Nėra čia kitų žmonių. Ai, jo. Žiūrėk, dabar tvirtai įsikabink, nes kitaip nukrisi. Ai, aš čia buvau, aš pats nukritau. Ai, aš čia pasėdėsiu. Žiūrėk, kaip reikia užlipti. O matai, dėdi vieną ranką čia, po to aš... Kaip aš čia lipu? Kaip tu tai padarėjai? Čia labai lengva, dėk rankas bet kur ir užlipsi. Ai, gerai. Va, žiūrėk, man pavyko.
Tik čia labai lengva. Net ir kokie močiutė padarytų. Ką pasakėjai? Aš tik pajokavau. Ei, ten, žiūrėk, ten tik ne vėl tas pats. Kur? A, jau užbėgu. Oi, čia tai smagu. Sakiau, čia tas pats. Kai jis čia daro? Palauk, jis laiko vartus kažkodėl. Ei, išleisk. Ką aš to padariau? Mes tau nieko nepadarėm. Už ką tu mus taip nervini? Ei, išleisk. Žiūrėk. Jau kai ką sugalvojau. Na ir ką tu sugalvojai? Palauk, pro čia pralysiu. Aš netelpu, ką. Aš sugalvojau. Tu pamėgink. Ai, gerai. Čia kaip lengva, tu toks storas. Ei, neli... Įlysk atgal. Žiūrėk. Žiūrėk, kas sugalvojau. Pastumk tą šunį. Tuoj. Patariu bėgti. Ai, kai čia per nesąmonė. Kaip tas šuo išlindo? Mama! Šopo! Čia ne. Gerai, eime toliau. Kągi, čia užsisaugoti, aš čia ir užbaigsiu epizodą. Ačiū, kad žiūrėjote. Su laiku turėtų būti įdomiau, kol kas tik tai toks įžanginis epizodas. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki pasimatymo trečiadienį. Ai, beje, nieko, iki kitos serijos.